daug kas turbūt turi įsivaizdavimą, kad Europos parlamento nariai išvažiuoja į Briuselį ir ten ir lieka, jau 5 metus niekur nebesirodo ir kažkokioj ten tokioj kitoj realybėj. Dalykai, kuriuos mes čia svarstome, yra labai konkretus. Ir tikrai malonu bendrauti su žmonėm ir pasakyti, ką mes čia veikiam, ką mes dirbam. Kūrėjam iš Lietuvos arba susijusiems su Lietuva, jis sukuria platformą pristatyti Lietuvos kultūrą. Kalbėjimas šeimoje, kad visą laiką buvo žmonės, kurie stengiasi dėl savo valstybės, neapsiribojo tik savo kiemo dalykais, man jis yra labai svarbus. Na taip, mes čia suprantam jūsų klausimą, bet reikia va tokio, kad europinis būtų požiūris europinės svarbos. Na tada argumentuoji, kad tarša sienų neturi. Pasižiūri, kaip kitos šalis, gal dar kažkokios valstybės galima būtų pajungti, įtraukti ir taip tas klausimas juda į priekį arba ne. Dažnai čia komentaruose pasigirsta tokių vertinimų, tai ką ten nelabai ką daugiau gal ir moka, čia tik tais groti ir tabu ir žodžiu ir groja tas penkiabalsės fugas Bacho. Tai aš tai pirmiausia linkėčiau jiems patiems pabandyti pagroti tokius kūrinius. Supratau per šitą laikotarpį, kad visiems negali įtikti, net nereikia įtikti, bet kažkaip atrasti va tokią poziciją, kad tiktų ir vieniem ir kitiem. Ir matyt, reikia žiūrėti, kaip tu manai, kad yra teisinga ir eiti tuo keliu, nes nebus niekada taip, kad visiems viskas tiktų. Aš manau, kad žmonės labai ilgai galbūt nesvarsto. Jie tiesiog pasiduoda tam savo jausmui, kuris yra aukščiau už protą. Galiu pasakyti vienu sakiniu. Nuoširdžiai viliuosi sutikti savo brangę kolegę Morkūnaitę šiame parlamente ir vėl.